Sveiki, mano vardas Evelina ir sveikinu visus atvykusius į mano kanalą. Tai yra mano pirmas bandymas šioje srityje ir tikiuosi man daug kas pavyks ir jums patiks mano video. Jeigu tai nepamirškit prenumeruoti manęs, spausti patinka ir taip pat parašyti komentarą, kokius video laukite iš manęs. O su jumis buvau aš, Eva. Iki kito sveiką.